Lygiai prieš 10 metų Holivude buvo pastatytas filmas Šioje šalyje nėra vietos senukams. Filmo pavadinimas atrodo atliepė mūsų krašto realybę. Seniorai dažnai atsiduria užribyje. Mažos pensijos ne tokia didelė bėda, kaip nuolatinis dėmesio trūkumas, pasibuvimo vietų stoka. Vieno sostinės rajono seniorai net surinko 1500 parašų, kad jiems grąžintų bibliotekėlę, kurios patalpas apsukrus verteivos privatizavo. Nežinia, kiek dar būtų laukę seniorai gerų žinių iš valdžios, jeigu ne vienos moters iniciatyva – imti ir įkurti biblioteką. Ši veikia jau 6 metus, o jos įkūrėja tiek pat metų į darbą eina be jokio atlygio. Šį kartą rubrikoje Geri žmonės – bibliotekininkė savanorė. Vilniaus Viršuliškių bendruomenės pirmininkė Egidija Pačinskienė iki pietų rašo projektus, kad bendruomenė gautų pinigų renginiams ir įvairiai veiklai. O prieš 1 valandą jį jau ruošiasi į biblioteką. Šį kartą į biblioteką įnešasi krepšį knygų. Tai beveik paskutinės knygos dar užsilikusios jos namų lentynose, nes visos kitos jau seniai išneštos. Čia kaip slaugyti namuose ligonius, kai aš ligoniuką vyrą turėjau, tai... Turėjau tą knygą ir tikrai žmonės susuktų į centrą, yra naudinga knyga. Šį kartą nunešiu dar tiek. Kadaise Viršuliškėse buvusias bibliotekos patalpos buvo privatizuotos. Knygų ir laikraščių reikėjo ieškoti toli nuo namų, kitose sostinės rajonuose. Ir taip metų metus, kol galiausiai žmonės surinko beveik 1500 parašų, kad biblioteka vėl būtų įsteigta. Bet, kaip sakoma, pirštų dangaus nepaliesi. Niekas nesiruošė bibliotekos kurti. Teko kurti patiems. Savivaldybė davė patalpas pusrūsyje, o toliau žinokitės. Biblioteka Viršuliškėse veikia. Tik prasidėjus darbo laikui čia sugužėjo tiek senjorų, kad vos tilpo. Labas diena. Tai dabar, kad būtė geršime vėliau. Taip. Arbata, nuo tavęs viskas priklauso. Nuo manęs? Tai reiškia, kada vaižinsi tada. Tai reiškia, ką? Gerai. Kas skaito laikraščius, moteris atsineša parodyti savo rankdarbius, o vyrai lošia šachmatais. O šachmatai, va čia jau, kaip matėt, va, buvo tik tai 4, dabar jau nebetelpa jau šachmatistai. Visą laik didėja, tai reikia pripažinti, irgi yra labai pensininkų, reiškia senjorų užimtumas, labai rimtas. Ir jie taip žaidžia, lyg tai būtų olimpinės varžybas. Ir manyčiau, kad žmonės randa, nu, skaitykim, atgaiva. Ruošiasi labai, labai atsakingai, rengia tas varžybams ruošiasi ir jie labai pergyvena, kad pralošia arba ką nors. Rodos nieko ypatinga. Biblioteka ir joje dirbanti bibliotekininkė. Na, šį kartą pastaigė paslaugi, kava arba ta pavaišina. Čia, kaip ateinam, viską aprūpina mumis. Viską, kad netrūktų nei šilumos, nei čakmatų, nei stalo, o dažnai ir pavaišina, kada būna, jie sugeba ir pavaišinti. Būna čia ir kalėdus, va, ir senelis kalėdų buvo, ir gražiai viską čia mes ir dovanų gavom, visada būna, ne pirmas, čia visada. Dovanų gavom, mano gimtadienis buvo 85. Mane apdovanoja tokį gražį viską. Nu, vienu žodžiu, puikiai sugyvena. Ne bibliotekininkė, aš esu tiesiog, kaip pavadinti, aš esu aptarnaujanti šio centro darbuotoja. Jis 5 valandą ir uždaro duris, ar ne? 5 valandą, na, jeigu šachmatininkai nebaigia partijos, o jų atitraukti negalima, aš visuomet palauksiu, kol jie baigs. Ir nors darbo laikas iki 17 valandos, neretai bibliotekėlėje šviesos dega iki vėlaus vakaro, nes biblioteka jau seniai tapo Viršuliškių senjorų klubu. Kur atėjęs, nebūtinai, kad skaitytų, bet pavartytų prie arbatos podelio, praleistų čia jokioje aplinkoje, susipažintų žmonės, bendrautų. Jų bendravimas suartina, daro žmonės geresniais, o mano siekis tai yra, kad bendrautų žmonės, nesėdėtų namuose prie, daugiausiai lankytojai yra senjorai, nesėdėtų namuose prie ir pro langą žiūrėtų, išskyrus į vaistinę nueiti, į polikliniką ar į bažnytėlę, kad ateitų ir čia pabendrautų. Tiesiog kitoje truputėlį visuomeninėje aplinkoje. O senjorai atviri.
Šiais sako pertekliaus laikais labiausiai trūksta elementaraus dėmesio. Žmonės patenkinti, mes tremtiniai patenkinti tuo, kad esam laukiami. Kad tai ne tai, kad vat atėjom čia kokios, tai jau Egidija prie durų stovi, prašom, užeikit, renkitės ir sėskitės. Ir kava, ir kavinukas jau paruošti. Taip pat, centras yra labai reikalingas, ypač pagyvenusiems žmonėm, kurie galbūt neturi net su kuo pabendrauti, o čia atėjęs pasikalbam va, naujienas vieni kitiem, padiskutuojam apie laidas irgi reikalingas labai bendravimui, žmonių bendravimui. Juk matot, kaip yra jaukiai sutvarkytos patalpos, žiūrėkit, visų kelionių nuotraukos, viskas čia ir pasižiūrėti ties gali net ir nemėgsti skaityti, o aš be proto mėgstu skaityti, sakau, tai mano antra duona, aš jau baigiu akis praskaityti. O šiaip labai jauku, labai traukia, todėl, kad Egidija labai rūpestinga, labai sutvarko. Juk įsivaizduokit, tvarko, valo patalpas N metų. Aš atleiskit, esu netinginė, bet tikrai taip nesielgčiau. Tvarkyti čia dėl už niekur, už dykai. Taip, taip, išgirdote teisingai. Ponia Egidija čia ir už direktorę, ir už valytoją. Cituoju vyro žodžius, kur tu rasi tokių durnių, kad demokratinėje valstybėje eitų į darbą be atlygio. Tai čia ne mano žodžiai, čia yra mano amžinatilsio vyro. Ir vis tik tai jis teisus, sakydamas, tai demokratinėje valstybėje be abejo, kiekvienas darbas yra apmokamas. Bet aš neskaitau savo veiklos, kaip bendruomenė, bendruomeninės veiklos. Bendruomenė veikla tai yra visuomeninė, savanoriška. Bet aš čia einu kaip į darbą. Bet kadangi aš jau įsteigiau pasiryžus, esu tokia, kokia esu, aš 6 metus vaikštau į darbą. Ir algos Egidijai niekas nemoka, ir knygų bibliotekai niekas neperka, ir laikraščių neužsako, nors periodinė spauda, žurnalai biblioteką pasiekia nuolat. Visa tai ponios Egidijos surasta parama. Ir einu, prašau, nors ir gėda, bet prašau, vardan ko? Vardan, kad mes galėtumėm rinktis, kad mes vykdytumėm veiklą ir taip toliau. Kodėl jums gėda? Na, žinote, atrodo prašai kaip išmaldos. Nežinau, na, kažkaip tai ne tai, kad gėda, net jau nebepatogu. Ne, savo prašau, bet, nu, bet žinote, kaip yra. Nu, to, nu, va, su ko nepakalbi, kurie prašo paramos jau daug metų, o aš jau bendruomenėje esu 13 metų pirmininkė, nu, 10 metų bus. Tai, žinote, Nu, toks jausmas, ne tai, kad gal, nu, tiesiog toks vidinis jausmas. Dieve mano, prašai ir prašai. Bibliotekoje ne češi kompiuteriai, bet šiais metais nėra interneto. Jo vėl teks prašyti kaip labdaros, nors buvo skirti pinigai internetui užsakyti. Pasirodo, projektą kuravęs už algą dirbantis valdininkas nespėjo laiku įgyvendinti projekto. Ir bendruomenės bibliotekos internetui skirtus pinigus gražino atgal į biudžetą. Tai aš jau prieš naujus metus skambinuosi, kadangi aš veiklą pradedagi nuo sausio pirmos, viskas. Ne, nebus interneto laikraščių, aš sirgau. Na, ieškosiu rėmėjų. Ir vėl eisit prašyti. Ir vėl prašysiu, įsivaizduoti ir vėl. Bibliotekoje, kaip ir medicinos punkte, galima pasitikrinti sveikatą. Mes turime elektroninės svarstyklės, kur žmogus gali pasisverti, įsimatuoti ūgį, kūno masės indeksą, kraujospūdžio matavimo aparatą, pasimatuoti kraujospūdį, kurie neturi galbūt namuose. Ir dabar galvoju dar kokią naudingą, bet kad būtų naudinga žmonėms. Mankštos, nugaros, mankštos pratimai, va tokia jau mintis kirba pas mane, nežinau kaip čia gausi. Nebūt kur nueiti man, aš čia netoli gyvenu, man labai čia patinka. Labai patinka. Ačiū jums, kad jūs galite įrodyti žmonėm visiems, kad yra čia gerai. O, labai malonu, malonu. O visuomeniniais pagrindais veikianti biblioteka tik įrodymas, kad Viršuliškėse yra vietos senukams. Ačiū, kad žiūrėjote. Jeigu pažįstate žmonių, kurių istorijos privalo būti išgirstos, labai lauksime jūsų laiškų elektroniniu paštu gerižmonės@lrytas.lt. Ramaus vakaro ir iki pasimatymo pirmadienį.